Sveiki, su jumis kaip ir kiekvienos savaitės pabaigoje laida Jūs rimtai ir svarbiausios savaitės naujienos. Ir apie jas šį kartą kalbėsiu su kolege, žurnaliste Daiva Žeimytė Bilienė. Labas, Daiva. Labas, Kristina. Labai džiaugiuosi, kad pas mane atėjai į laidą. Naujienų daug turim ir atrodo, jos nesibaigia čia ir... Ir blogesnių, ir geresnių, ir ginčių Facebook'e visko yra šią savaitę. Kaip pati vertini šitą savaitę, kokia jinai, jeigu taip naujienų atžvilgiu? Eilinė lietuviška savaitė, man atrodo. Nieko jinai nesiskiria nuo visų kitų, gal tik tai tokių liūdnesnių įvykių turėjom šią savaitę, tokių, na, kaip čia pasakyti, sukrėtusių labiau. Nuo to ir pradedam. Lietuvą sukrėtė tas vaizdo įrašas, kuris socialiniuose tinkluose buvo paviešintas, išplito. Pati mama, kuri paviešino, jinai sakė vienai televizijai, kad aš ten su artimu draugu ratu dalinaus ir aš negalvojau, kad čia taip pasklis Facebook'e. Tai čia toks buvo paaiškinimas. Ta video žiūrint, visi žmonės ten liko sukrėsti, ten neįmanoma jo turbūt paprastai žiūrėti. Ir tik tai įsiklausius, nes aš ir klausiu kelių žmonių, sakau, jūs girdėjot, ką kalba policijos pareigūnai ir vaiko teisų apsaugos darbuotojai. Sako, jie nieko nekalba, sakau, kalba. Taip. Ir jie kalba labai ramiai ir kiek jau vėliau mes žinom, kad ten kelias valandas visas veiksmas vyko. Ir jie dar ganėtinai ramiai kalbėjo tenai. Net neganėtinai, labai ramiai kalbėjo. Tai tu šitą situaciją plačiau, žinai, tu pati ir kalbinai žmonės Taip. Ir tą patį tėvą kalbinai. Tai visa šita situacija tokia, nežinau, kaip ją visą vertinti ir turbūt labiausiai nukentėjo tai vaikas čia, kaip žiūrėjai. Sudėtinga situacija ir mes vėl pamiršom vaiką eilinį kartą. Įsivėlė įvairiausius politikavimus, ginčius, aiškinimusius, kas čia ką padarė ne taip, ar kokie čia turėjo suveikti algoritmai, ar kas čia kur turėjo nueiti, ką pasakyti ir taip toliau. Tai man labai gaila to berniuko. Tiesiog nuoširdžiai pati su mama ir visom prasmė man jo gaila ir turbūt baisiausia yra tai, kad visuomenė jį pakišo po padidinamojų stiklu, išplatindama šitą vaizdo įrašą visiškai neuždengiant jo veido ir šitoj mažoj šaly atsekti tuoj pat, kas tai yra per žmogus, kas tai yra per vaikas, na, labai lengva. Ir jam su to reikės dabar jau gyventi visą gyvenimą. Tai visi mes čia esam atsakingi už tai, kad štai tiesiog turim va tokį tą įvykį. Baisiausia tai, kad tas vaizdo įrašas daugybę dienų buvo lengvai prieinamas ir niekas ten jo nesugebėjo kažkaip tai pašalinti. Tai, kaip sakau, man svarbiausia šitoje vietoje yra vaiko interesas ir vaiko ateitis, kai mes galvojam apie tai, kaip jam reikės gyventi su šituo įvykiu, tai kas įvyko. Tai jis ir po 10 metų, ir po 20 metų, ir visą gyvenimą galės pamatyti vat šitą vaizdelį, kuris ten buvo išviešintas. Vaiko tėvas pasakojo apie tai, kad jo bendraamžiai klausinėjo mokykloje. Ir kad mokytoja pranešė, man atrodo, pas tave laidoje jis pasakojo, kad mokytoja pranešė, taip, kad yra įrašas. Ir jis bijojo eiti mokyklą, įsivaizduokit, kaip tai yra baisu pačiam vaikui, ta prasme, sulaukti klausimui, kuriuos jisai gal net nelabai galės ir atsakyti. Tas vaizdas, aišku, jis buvo klaikus. Aš pati, kai žiūrėjau jį pirmą kartą, sekmadienį ar pirmadienį dabar galvoju, kad aš jį čia gavau, irgi privačiai žinutė, man tiesiog nuorodą atsiuntė. Tai tikrai klaiku buvo, kaip, nu, kojos pradėjo drebėti, kaip pamačiau, ir kol nesupranti, kas ten vyksta, tai viskas atrodo kažkas košmariško. Taip aš perklausiau, kaip ir tu, Kristina, kas ten ką kalbėjo vaiko teisių pareigūnės, ką kalbėjo policijos pareigūnai. Supratau, kad tai nebuvo eilinė situacija. Kraštutinės priemonės vaiko paėmimas taikomas kraštutiniais atvejais. Niekasgi pas mus čia taip neina tų vaikų ir nepaiminėja. Aš taip noriu tikėti. Aš esu taip. Kelis kartus būdėjusi su vaiko apsaugos dirbančiais ten asmenim ir naktį važinėjus, tai aš pati ir savo akim mačiau, kaip vyksta nuvažiavimas, kaip kas vyksta su tais vaikais ir dažniausiai arba pas kaimynus, arba koks nors brolis pilnametis vieną kartą atėjo, bet vienoje situacijoje net kaimynai nepriėmė mažo kūdikio pabūti su jo per naktį, bet kad sakė, čia ne pirmas kartas ir būkit geri, jūs atvažiavot, jūs jį išsiveškit, nes jam pas jūs bus geriau negu pas tą geriančią motiną.
tai tikrai niekas neima, taip ir netempia iš karto ten niekur tų vaikų, jie būna paliekami ir stengiamas iš viso apskritai, kad gal jeigu yra sąlygos tose namuose ir atsirastų kažkoks blaivus pilnametis asmo, kuris ir galėtų pabūti. Taip, aš irgi iš karto tą patį vakarą skambinau ir į vaiko teisės pasikalbėti su vadove, tiesiog, kad šiek tiek žinot tą situaciją plačiau, nes kaip tik jau ir supratau, kad čia reikės ir laidą daryti apie tai. Tai ir su tėvu pasišnekėjau irgi, kitaip sakant, bandžiau surinkti maksimaliai iš įvairių pusių, iš įvairių šaltinių tą informaciją, kad jau susidarytą tokį platesnį vaizdelį. Aišku, kad buvo galima padaryti geriau vienareikšmiškai. Aš net nebejoju, visose situacijose galima padaryti geriau, galima padaryti mažiau žalos. Ir faktas, kad vaikui tas toks irgi, ta stresinė situacija, ta kažkokia mišrainė, kažkoks chaosas, irgi šioje vietoje padarė ir daro žalą. Ir jis išsigandęs, jisai stresuojantis ir čia irgi, matyt, nesuveikė kažkas. Vaiko teisių specialistai aiškino, kad tai buvo apie 3 valandas vykęs veiksmas, kurio metu, kaip sako, užtemo protas visiems, nes buvo labai daug emocijų, daug tokios nekontroliuojamos situacijos, kurioje aš įsivaizduoju, kiekvienas iš mūsų galim pasimesti iš tikrųjų ir galbūt jau nebesuveikė kažkoks tas veikas protas, bet tu tiesiog galvoji, kaip dabar iš tos situacijos išeiti, nes ten buvo ir greitoji iškviesta, ta prasme tikrai ten buvo neįlinė situacija. Ir faktas, kad dabar reikia kažkokias išvadas pasidaryti ir tas pamokas kažkokias išmokti ir kad tos empatijos mums visiems reikia daugiau vaikams ir institucijoms ir visuomeniai apskritai už tą vaiką pakovot. Už kiekvieną mūsų vaiką, už jo gerovę, už tą jo netrauminę patirtį. Tai yra visokiausių tų metodų ir ne man čia, žinot, mokyti. Yra žmonės dirbantis, profesionalai, kompetentingi, su vaikais visą gyvenimą, dirbantis, žinantis, kaip prie tų vaikų prieiti reikia. Tai taip galbūt galima buvo atsitraukti kurį laiką. Nors gal tai ir įvyko, aš nežinau. Mes matėm labai mažą dalį. Matėm labai mažą tą dalį ir greičiausiai, kad mes nepamatysim visos tos 3 valandų medžiagos. Bet, ir nereikia. Bet tyrimai vyksta ir aš labai tikiu, kad tie tyrimai atsakys į visas tuos klausimus, kuriuos mes dabar keliam. Tik tai kitas dalykas yra labai, labai pavojinga pradėti politikuoti tokiose temose. Garliavos istorija, niekam nereikia jos priminti, ar ne? Aš sekiau ją nuo iki. Kaip prasidėjo ir kaip viskas po to rutuliojosi ir kaip užteko ten žiežirbos ir kaip viskas išsiplėskė ir kuo galėjo pasibaigti, tai buvo labai pavojingi procesai, išnaudojant vaiką, manipuliuojant tuo jautrumu, kuris pas mus visus yra, kai mes turim omenyje vaikus. Ir labai nesinori antrą kartą tokios situacijos. Bet gal jau pasimokėm, gal mes turim truputėlį tų išmokų. Nu, kai kurie politikai nepasimokė. Kai kurie tai nepasimokė, bet pamatysim, kaip bus, labai tikėkimės, kad niekas neišaukš į tokį. Bet keliaukim toliau prie kitų naujienų, nes mes turim daugiau ką peržvelgti čia laidoje. Seniai neregėti skaičiai dėl koronaviruso. Per 2000 naujų koronaviruso atvejų, čia buvo viena iš šios savaitės dienų. Gazina truputėlį, matai tas naujienas, pradedi matyti, gal jau kaukė kažkur rankinukė turi ir matai, kad reikės, nes jau ir santaros riboja viename skyriuje, kad galima lankymą. Jau matau, kad žmonės pradeda saugotis, nes tarkim ir pati buvau poliklinikoje, tai jau tikrai kokie pusė žmonių ateina su veido kaukėm prisidengę. Ir aišku, dar kokiose parduotuvėse, tai dar nematau tų žmonių, bet aš asmeniškai pati, tai dar nebuvo ir COVID-o. Aš tarkim tuo gripo sezono laikotarpiu, ar ten peršalimo ir visokių virusinių kvepavimo takų laikotarpiu, aš visą laiką užsidėdavau kaukę įdama ten, nežinau, į tą pačią gydymo įstaigą, ar netgi jeigu jau kokių ten susirgimų skaičius didesnis, tai ir tą pačią parduotuvę, nematau tame problemos. Tiesą pasakius, užsidėta kaukė, apsisaugot save,
gal apsaugot kitus, ypatingai jeigu, tarkim, ten, nežinau, kažkiek jautiesi negaluojantis, ten kokia sloga ar dar kažkas, nu kodėlgi to nedaryti. Nu, bet mes tokia tauta esam, kol mum nelėpė ir nepasakė, kad bus baudas, jeigu neužsidėsi, tai savo norų labai retas, kuris užsidės, nu pati žinai, kad tai Aš bus. Labai mane pamokė vienas žmogus šitoj situacijoje, kaip kartais iš tikrųjų mes pravaikštom ligas ir galvojam, kad nieko čia mums nenutiks. Tai esu dariusi pokalbį su vyru, kuriam yra persodinta širdis. Kuris dėl peršalimo ligos, va taip vaikščiojo, pravaikščiojo, kol išsivystė širdies nepakankamumas. Jo žmona tuo metu buvo nėščia. O jam atgabeno dirbtinė širdies lagaminėlį ir prijungė. Ir jis kurį laiką gyveno tol, kol gavo donoro širdį. Ačiū Dievui, jis gyvas, augina sūnų. Bet man tas susitikimas su juo buvo toks geras bumtelėjimas į kaktą, kad nu, kas mane gali apsaugoti, jeigu ne aš pati galiu apsisaugoti. Pažiūrėsim, kaip bus, gal neišauks čia labai mūsų tie skaičiai, o mes gal ir turim didesnį imunitetą ir pažiūrėsim, kas laukia žiemą ir keliavom dar prie vienos naujienos. Tyrimuose žurnalistikos centras Siena išsiaiškino, kad du oligarcho Abramovičiaus vaikai turi Lietuvos pilietybės, dar 5 vaikus turi, bet irgi kaip ten teikiama informacija, kad sako, mes nežinom apie kitus, žinom, kad tie du tikrai, daugiau duomenų nėra, yra visokių rizikų, kas galėjo būti padaryta, kas gali būti padaryta. Bet ar galėjom kažkaip, nežinau, ar tik tai žurnalistai galėjo žinoti, ar negalėjo institucijos to žinoti, išsiaiškinti anksčiau, kaip šitą visą vertinti situaciją, kai žurnalistai turi tyrimo metu atskleisti tokius dalykus? Aš nesu iki galo susipažinus su ta situacija, bet kiek teko truputėlį pasiskaitinėti, kad čia yra kažkaip susijęs su išeivyje reikalai. Taip, dėl to, kad čia yra suparašęs. Lietuvos pilietybė gavo gerokai prieš invaziją į Ukrainą. Seneliai. Nes taip, nes Abramovičiaus seneliai iš Lietuvos gyveno Tauragėje, nes jie buvo ištremti į Sibirą. Taip, iš esmės. Tai va čia tas niuansas, kuris turbūt kelia daugiausia klausimų, ar ne klausimų, nežinau, nu, yra matyt kažkokia tvarka, kuri galioja ir šiuo atveju kaip ir ne... Ne iki galo aišku, kaip turėtų būti. Man atrodo, kad mes apskritai dabar toj karo Ukrainoje situacijoje mes aiškinamės tam tikrus dalykus eigoje, kaip ir, pavyzdžiui, Drobesko pilietybės atveju buvo, ar ne? Gali tai būti ar negali būti? Čia precedentas ar ne precedentas? Kad turim kažką daryti ar neturim daryti? Kažkas ten aiškino, kad blogai Lietuva padarė, kad atimė tą pilietybę. Ar ne? Kiti sakė, kad ne, nu, o kaip tada, žodžiu, kur čia visi moraliniai mūsų stuburai ir taip toliau ir taip toliau. Tai man atrodo, kad čia dabar yra tiesiog gera proga išsiaiškinti ir šitą klausimą, o kaip čia viskas turėtų būti taip, kad atitiktų mūsų, taip sakant, ir moralinius dalykus, ir mūsų įstatymus, nu tiesiog, kad viskas būtų tvarkingai. Tai ten bus daromi kažkokie žingsniai, tai žiūrėsim, kaip bus toliau, ar pamokas. Nu, pamokas turbūt panašu, kad ir iš toj situacijai mes išmoksim, nes, kaip ir sakėjai, viską mokinamės dabar. Jeigu jie, čia man atrodo, kad taip ir negali būt, todėl, kad nu, neturėjome tokios situacijos. Ta prasme, ačiū Dievui, kad jos neturėjom, ar ne, bet karas Ukrainoje, jisai visai kitaip viską apverčia ir parodo viską visai kitoje šviesoje. Mes turim spręsti visai kitokius dalykus karo sąlygom, negu kad mes kaip gyvenom taikos sąlygom net nekylo tokių klausimų. Nu, niekas tikrai nebūtų domėjęsis Abramovičiaus vaikais prieš 19 metus, ar ne? Taip, tikrai ne. Greičiausiai, kad ne. Ne. Turim dar daugiau žinių iš už Lietuvos ribų. Lietuvos ambasada Kazakstane rengė Lietuvos pristatymą labdaros mugėje, dalyvavo ir Lietuvos ambasada. Ir štai ant to stalo viso Lietuvos produktų ir vičių produkcija, vičiūnų produkcija, koldūnai, krabo lazdelės, silkė. Taip buvo sudėliota, šiaip ambasadoris sako, kad apgailestauja dėl viso šito įvykio, kas nutiko, kad neturėjo būti, nes, na, iš moralinės pusės gal labiau, bet yra čia taip, jie sakė, kad yra mažai įmonė dirbančių Kazakstane iš Lietuvos, dėl to matyti taip ir buvo pasirinkta darbuotojai tiesiog neapgalvojo kažkokių galimų riziko. Tai ar čia tiesiog nepagalvojo, ar tiesiog čia viskas gerai, ar mes patys tiesiog sureikšminam dabar visą šitą, kaip čia reikėtų visą situaciją tavo akim, kaip tu ją matai? Aš gal taip nekomentuodama ambasados, ambasadoriaus ar apskritai pačios situacijos per daug noriu pasakyti, nu, man tokia mintis kyla, kas man norėtųsi pasakyti. Arba turi vertybinį stuburą, arba jo neturi.
Tiek trumpai. Supratu. Tiek trumpai. Ta prasme, čia net ne apie tą situaciją. Čia iš esmės. Visą laiką, kai yra karas, negali būti vidurio. Pasirinki pusės kažkokias. Nu, tai va, arba pasirinkai kažkokią pusę, arba nepasirinkai. Pakalbėsime apie tą vidurio pasirinkimą irgi dar netrukus, bet turim dabar turėsim dvi rubrikėlės. Naujienos iš Seimo, paskui naujienos iš socialinių tinklų. Tai naujienos iš Seimo yra tokios apkaltos klausimai ir vienam, ir kitam. Turėsim tokią prieš šventinę apkaltų savaitę Seime panašu. Ir 18-21 berods yra kita. Ir Gapšio prašymas, kad leistų jam dirbti toliau nuotoliniuose posėdžiuose komitetui iš įkalinimo įstaigos. Nu, keistoka situacija, sakyčiau. Keistoka situacija. Unikali būtų, aš nesu girdėjus, kad kažkur kitur iš įkalinimo Seimo narys įstaigos, iš įkalinimo įstaigos posėdžiautų ir priminėtų įstatymus. Taip, čia tokia ir šypsina kelianti, ir tokia, ir kažkokia, kažką, nežinau, man irgi tokia įdomas jausmai išgirdu šitą, kaip čia taip galėtų tas visas taip atrodyti. Nežinau, kaip čia turėtų atrodyti. Tiesą pasakius, įdomiai pagarsėtume gal čia visam pasaulyje. Bet nu juokas jokais, bet ne jokai iš tikrųjų irgi reikia išspręsti. Matyt, Gapšys pats teisininkas, tai jeigu jisai tokį momentą kažkaip iškelė į viešumą, tai gal rado kokį nors niuansą, kurį pritaikius štai galima prašytis tokios galimybės. Pažiūrėsim, kaip bus, būtų, jeigu tai tikrai čia bus įgyvendinta, bus labai įdomu ir gražulis mūsų. Nu, dabar jisai visiškai yra dėmesio centre Seime dėl visų dalykų ir dėl vienų ir dėl kitų ir pažiūrėsim, kaip čia bus viskas. Bet turbūt vis tiek reikia tikėtis, kad matysim ir matysim tą gražulį Seime, kiek jam pavyks, tiek turbūt jam pavyks. Tai žmonės renka? Žmonės renka, žinoma žmogus Lietuvoje, turbūt vienas žinomiausių žmonių, tikrai visokiose temose pagarsėja žmogus iš esmės. Tai turi to savitumo, sakyčiau. Yra, taip sakant, pasirinkęs temą, kuri, vat, štai, kaip tas Vytis dabar į kampę, kaip sakant, atjojo rinkimus. Nu, tai jis labai nuosekliai laikosi to savo kelio. Ir tiek. Tai, bet man atrodo, kad Konstitucinis teismas čia labai aiškiai pasisakė šioje vietoje. Tai ką čia dar ginčytis? Užkalnis mano laidoje, berods Užkalnis, jeigu neklystu, sakė, kad jam... Tai, ką gražulis daro politikoje, kaip jisai komunikuoja, kaip jisai skleidžia tą žinutę, tai galėtų ir kitus dar pamokyti to dalyko, kaip tai daryti. Nu, čia yra menas, čia yra komunikacijos menas, tai, ką jisai daro. Čia turbūt jau daug metų. Ir vien mandatį išrenkamos. Visada. Nu va, ir ką. Jisai žino, ką daryti reikia. Nu, taip, matysim ir matysim, kol dar tu talentamės ir matysim. Socialinių tinklų jeigu įvyks apkalta, tai nematysim kurį laiką. Kurį laiką. Tai kurį laiką. Taip. Bet Europos parlamento rinkimuose jisai gali dalyvauti. Pamatysim. Vis tiek jisai nedings turbūt iš eterio pagrindinio, mes matysim. Keliam prie socialinių tinklų, naujienas irgi dar trumpai. Tapino ir Žemelio ginčas, ir Guoga truputėlį įsikišo. Tapinas pakomentavo apie krepšinio pasiekimus ir Žemelio visą komunikaciją. Žemelis atsakė, tada tokia visa diskusija įsivėlė, daug žmonių ten, nu... Matėm, kas vyksta Facebook'e. Ir diskusijos dėl vardų oro uostams. Čia jau tu šitoje diskusijoje dalyvauji. Kur... Ne tai, kad dalyvauju, bet man taip labai užkliuvo ta diskusija. Nu, net ne diskusija, ten yra tiesiog pasiūlymai tam tikri. Bet reiktų diskusijos, aš manau. Taip, čia žiūrovas galim supažininti, kas nematė, jeigu neskaitoja, kad oro uostams siūloma, kokie čia tie vardai galėtų būti suteikti. Ten, nu, čia pagrindė kalba apie Vilniaus tarptautinio oro uostą. Taip, bet tie visi vardai yra vyriškie, vyrų. Vienareikšmiškai ir ten net nesvarstoma. Na prasme, man net juokinga, aš skaitau tos komentarus ir taip nuoširdžiai visi siūlo vien tik vyrus ir kažkaip galvoju, nu nejaugi tikrai nėra nei vienos Lietuvoje, Lietuva garsinusios ir garsinančios moters, kuri galėtų būti įtraukta į tos vyriškus sąrašas, tai man taip labai juokinga. Kaip bus rimtos diskusijos, jeigu jos bus, tai labai tikėkimės, kad tas sąrašas bus na, toks labiau subalansuotas? Žinau iniciatyvų ir žinau, kad netgi galima siūsti savo pasiūlymus Lietuvos Respublikos vyriausybei su būtent su moterų
vardais ir pavardėmis. Ką pakomentavęs asmuo gal nusiųs savo siūlymą, kur kalbėjom prieš eterį? Nu, visko gali būti, taip, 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 gali būti. Bet iš tikrųjų tų variantų yra, čia jau rimtai kalbant, ir šiaip pasaulyje yra oro uostų pavadintų garsių moterų vardais ir... Ir Lietuvoje tikrai, nu, kodėl tai negalėtų būti kokios nors Birutės Galdikas, vat, kas siūloma, ar ne, ar ten Gabrielės Petkevičaitės Bitės, ar nežinau, Barboros Radvilaitės, nu, kodėlgi ne, nu, turime tų moterų, kurios garsios. Čia pagrindinis argumentas, kad tai turi būti žinoma visame pasaulyje, nu, bet tai kaip dabar tas pasaulis sužinos, jeigu mes neduosim jam, nepristatysime, tai gal čia kaip tik yra... tam tikrą progą pristatyti kažkokią mūsų garsę nusipelniusią moterį visam pasauliui, duodant jos vardą oro uostui, kur visi atskris ir žinos vienareikšmiškai, kokio oro uostas skrenda. Pažiūrėsim, ko čia baigsis ir kas bus ten per diskusijas. Keliam dar truputėlį toliau, liko dvi geros, turbūt, naujienos pabaigai prezidentiniai rinkimai. Tai pilnėtas mūsų sąrašas. Labai netikėtas buvo dar vienas pasakymas, kad dalyvaus tikrai rinkimuose. Tai Gitanas Nausėda su ilga, labai ilga savo prakalba apie tai, kokie tie metai buvo dabar šie praėję, ketveri su trupučiu. Tai iš tikrųjų paklausus, tai taip verčia susimastyti iš tiek, kiek visko buvo nuo karo Ukrainoje. Netisėti migrantai, turėjom koronavirusą, turėjom, vis dar turim, bet turėjom labai stipro. Ir dar daug dalykų, kur tu taip pažiūrėt, gal truputėlį tai 4 metai buvo, wow, kiek įvykių ir pažiūrėsim, ką turėsim kitais metais. Aš, kai ateina kažkas iš žurnalistinės komunikacinės pusės, vis laiką paklausiu, ar jauti tą smagų įsibėgėjantį rinkiminį laikotarpį, kurį mes ir kitais metais labai stipriai jausim. O jo, aš kiekvienu savo kūno plaukeliu jau pradedu jausti tą rinkiminį laikotarpį. Labai stipriai ir toks jau ir atsiranda, mes žurnalistai visą laiką turim pradėti susivokti tam tikrų laikotarpių, kada jau prasideda, taip sakant, tai aš jau jaučiu. Jau, tarkim, nu, nesakysiu nuo ko, bet, pavyzdžiui, nuo vieno politiko jau gavau žinutę, kad vat, man jūsų laidos labai patinka, gal aš galėčiau sudalyvauti jūsų laidoje, kada nors mes anksčiau su juo esame, nu jau senai tikrai ne vieną interviu darę, bet kurį laiką štai buvo tyla, bet jau dabar patys prašosi, žodžiu, jau rodo kažkokį dėmesį, tai tas jaučiasi ir jaučiasi... Ir prezidento rinkimai jaučiasi, kad tikrai bus intriga. Aš manau, kad turėsim vienus įdomesnių rinkimų, nors visokių čia tu buvo nuomonių. Bet aš jau dabar taip maždaug susipažinusi su visais tokiais tais top 3, top 4 kandidatais. Galiu pasakyti, kad bus įdomu. Bus įdomu, bus tikrai įdomu. Kiek tų lyderių taip išskirtum? Yra tas top 4 tokie, yra. Kur lyderiai, kur yra. Taip ne, tavo galva galėtų jie ten pasirungti? Yra. Čia yra įdomus momentas tas, kad yra žmonės, kuriuos mes labai gerai pažįstam, ar ne, dėl to, kad jie jau politikoje ir ne vienerius metus, yra kurių visai nepažįstam ir kurie dar tik dabar pasirodo ir jie tokie, kaip žinot, būna katė maiše. Kur neaišku, kas ten iš to maišo išlys. Tai va čia bus labai įdomu pasižiūrėti eigoje. Ir man atrodo, kad čia gali bent jau debatai, tai aš manau, kad bus tikrai labai įdomus. Tai jų ir laukia labai. Ir tas yra, aišku, žmonių apsisprendimas. Ir, pavyzdžiui, aš sunkiai kažką galėčiau prognozuoti dėl kokio nors ten antro turo. Man dar visokių kyla minčių. Pažiūrėsim, tie rinkiminiai debatai padaro kartais įkvėpia geriems dalykams, nes Tapinas Čekiukų skandalą ir pradėjo nuo debatų, kurios darė Neringoje. Ir dar turim gerą, labai gražią naujieną pabaigai pasidžiaugti, kad pabaigtume taip teigiamai. Tai turime dar vieną dalyką, tai yra šiaudiniai sodai, įtraukti į UNESCO kultūros paveldo sąrašą. Turbūt galim pasidžiaugti, turim kuo pasididžiuoti ir štai pasaulyje mes ir esam matomi. Puiku. Iš tiesų, aš tai labai džiaugiuosi dėl to, kad iš tikrųjų mes kažkada netgi tokią diskusiją turėjom, nu vat, kuo ta Lietuva unikali, ką mes galim tam pasauliu parodyti iš esmės, ar ne? Tai sodai, vat, turbūt ir buvo paminėtas vienintelis kaip toks mūsų išskirtinumas, kažkas tokio unikalaus, ką mes turime savo kultūroje, ar ne? Tai tokia tradicija mūsų iš senovės atėjusi. Tai labai smagu, kad tai įvyko, kad štai UNESCO irgi pastebėjo ir dabar tikėtina, kad visi žinos apie šitą mūsų.
Turim visai, visai gražiai mes šitos metus baigiam. Ir Kaunogi architektūra irgi taip pat visame pasaulyje garsiau nuskambėjo. Mes dar turim dar vieną šią žinę. Tai visai gražiai tie metai baigėsi. Labai tikiuosi, kad yra tau metai visai gražiai jau baigsis. Jau gruodis jau turbūt galima kalbėti apie tai, kad palinkėti gražiai, lengvai, sklandžiai užsibaigti darbus ir tas kalėdas ramiai sutikti. Ačiū, Kristina, tau to paties linkiu. Tavo metai irgi ypatingi šie buvo. Visi tie metai. Įdomus visada. Ir vieni už kitus įdomesni turbūt. Tai ačiū tau labai ir ačiū žiūrovams. Mes čia kalbėjome šiandien su žurnaliste, mano kolege Daiva Žymyte Biliene. Ačiū. Iki.